man Vilniaus kolegija yra bendruomenė žmonių. Ir visada galvoju, kad už tų pasiekimų slypi žmonės. Slypi žmonės, kurie sukūrė per tos 25 metus Vilniaus kolegijos patikimo partnerio įvaizdį. Ir turbūt apie kokią grupę bekalbėtume, studentus, stojančiuosius, tai jie renkasi Vilniaus kolegiją, nes tikiu, kad mes jiem atrodom patikimi partneriai, kurie užtikrina studijų kokybę, pasiūlo studijų programų, didžiausia 58 ir dar kuriamos naujos. Visi mūsų socialiniai partneriai atsiliepia apie mus kaip apie patikimus, apie gerai dirbančius, absolventai puikus. Tai manau, kad šiai dienai mano tas jausmas būtų toks, kad tie pasiekimai, kurie yra sukurti mūsų žmonių, davė mums jau tokį apčiuopiamą rezultatą. Ir galvodama apie Vilniaus kolegiją, tikrai įvardinu visus jos pasiekimus. Tai mūsų lyderystė šiame sektoriuje, mūsų atstovavimą tarptautinėse asociacijose, mūsų narystė Heroes universiteto aljanse. Kitas toks labai svarbus aspektas, kad veikdami globaliame pasaulyje, kuris tikrai nėra šiai dienai labai ramus, iššūkiai susiję tiek su pokyčiais ir reikalavimais aukštajam mokslui, bet ir geopolitinė situacija labai stipriai lemia mūsų vertybinės nuostatas, mūsų, sakykime, prioritetų kaitą. Tai manau, kad tas džiugesys ir tie mūsų pasiekimai yra susijęs su mūsų lankstumu ir greitu reagavimu į nūdienos aktualijas. Visada norisi palinkėti kažką taip iš širdies, kad tikrai paliestų kiekvieną. Mano palinkėjimas būtų toks, kad mes nepavargtume ir darbas mus džiugintų, kad nepritrūktume to įkvėpimo, nes tai, kad mes esam lyderiai ir tie mūsų visi pasiekimai per 25 metus, jie tikrai yra labai reikšmingi ir išbūt to lyderio pozicijai nėra paprasta. Mes turime viską, mes galime padaryti tikrai dar daugiau.